Aš esu meilės visatos centras. Aš pripažįstu savyje esančią šviesą. Aš save laiminu. Aš gaubiu save šviesa. Aš pripažįstu tavyje esančią šviesą. Aš tave laiminu. Aš gaubiu tave šviesa. Aš save myliu ir laiminu. Mano kūnas gyvojo Dievo šventovė. Aš matau tave meilės akimis ir džiaugiuosi tavo tobulumu. Yra tik viena dabartis, jėga ir galia mano gyvenime. Tai yra Dievas, visagalis Dievas. Tu, kuris esi visos jėgos šaltinis, kurios spinduliai nušviečia visą pasaulį. Nušviesk ir mano širdį, kad aš galėčiau dirbti tavo darbą. Dieve, padovanok man savo meilę, suteik man savo išmintį ir jėgą, kad su mano sutiktais žmonėmis aš galėčiau elgtis taip, kaip tu nori, kad aš elgčiausi. Saugok mane, saugok mane, saugok mane. Na, o dabar uždėkite delną ant saulės rezginio ir sutelkite dėmesį į ten esančias ląsteles. Jos jūs girdi, nes saulės rezginys nukreipia visus antraip jūsų organizme nesąmoningai kylančius procesus. Padėkokite joms už kruopštų darbą. Paskatinkite jas nuolat kvėpuoti laisvai, pilna gyvybingumo ir gyvenimo jėga. Leiskite joms prisimti maitinimą ir leiskite išeiti iš destruktyvių elementų. Viskas teka. Jūsų kūno ląstelės turi gausiai energijos ir meilės. Priminkite joms, kad jos palaikytų viena kitą ir keistųsi būtina informacija, kad gyventų harmonijoje. Paprašykite jas išgydyti viską, kas gali būti netvarkoje. Ir padėkokite joms už jų atsistatymą, atsinaujinimą ir pradėtą harmoningą augimą. Kiekviena ląstelė mano kūne yra sveika, gyva ir gyvybinga. Aš esu sveikas. Aš esu laimingas.
Aš esu mylintis ir mylimas. Reguliariai atliekamas šis pratimas taps mylimu ir akivaizdžiu įpročiu, išreiškiančiu jūsų dėkingumą kūnui kaip stebuklui. Tai taip pat sustiprins savivertę ir meilę sau. Malonių minčių ir gerų žodžių siuntimas kiekvienai jūsų ląsteliai ir organui iššaukia naudingas transformacijas. Tegu jūsų įpročiu tampa kasdienis savo ląstelių maitinimas keletą minučių kalbantis su jomis. Tai palaikys jūsų gyvybiškumą. Kiekviena mano kūno ląstelė mano kūne yra sveika, gyva ir gyvybinga. Aš esu sveikas. Dėkoju. Dėkoju tau, Dieve, už savo vidinį pokytį.